блога. Aš tavo žodžių. Dabar negaliu sustot, nes nupūs iškart į krūmus nuskris. Оба. Рвитка погала жуй. Dėkui, kad pasakei stebuklingą žodį. Sako, čia turi būt. Koks trys. Trys kilai. Kaip tai prarijam? Duok daugiau gasą, nes matai iš kartų užmet. O. Blin. 3,4,6. 3,7. Gerai, užmečiau ant kampą. Nu. Dar padžiūtų biškai. A, nu, jo dabar lietus, kai lyja gerai čius. Nu va, neblogai. Dieną galima skaityti, pavyko. Very good, Team Ireland. Team Ireland never stops. Good weather, Irish weather. Very warm, isn't it? Perfect time for a beer. Yeah, feeling very hot.
О, Jesus! Only Vastek can trust in this weather. Even Gore-Tex failing. We are not afraid this weather. Oh, my friend, problem. Oh. Да, дела. Yes, contact. Weather is very good for pike fishing. Oh. Health and safety, how are ya? Giant fish. Matai kaip reikia, oras pasikeitė, iš kart kaip pradėjo. No. What a na! Kai kalia! Nebloga. Bet irgi vėl netoli krantą. О, как голова должен. Пика. Супика. Курсантис, прошу. Якос кокс. О, давай. Давай, дай. Опа. Вот эпа, рвитка гауда, жуви. Рвитка is the best. Ого, сваря бишки. О. Ирге вирш трию. Твиса гума прария. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Turi kablis 8, tai 3 kablis 8. Nu ką, ant šitos gumos šeikerio. Bet praryja visą gerkliai, sudraskė neblogai. Bet šitas gumas, sakė, labai gerai laiko dantų įkandimus. Dabar nufilmau, kai traukiu, ar reikia daryti taip, kaip Ramonas su šituo su Korsaku. Meškerę filmuoji ir tipo kerti. O, yra!
постой. Nu, jau su šita meškerinė kaip su gančia, jau kai traukia, jau nesisparda, tai baisiai lydeka. Sveikatas turi. Sakau, šitas lydekas gal fideristų laukia prie pat kranto. Tai kągi, kaip sakant, reiškis. Šiandien išbandžiau naują meškerę, kurią nusipirkau tik tai vakar vakare. Fox Rage Ultron Spinning Medium Lure. 2,10 m, užmetimas 20-50 gramų. Meškerė kietoka. Ne, aišku, kietoka, ta prasme, kad jinai kieta yra ir tiesioginė prasme, ir perkeltinė. Labai patogi rankena. Kažkaip jinai labai yra šilta. Nežinau, kokios šio medžiagos pagaminta, bet laikyt ranką labai patogu. Čia va, neslysta jinai. Nu ir ką, gumą mėtau 50 gramų. Manau, dar potencialas kokių dyra iki 60 gramų šitai meškeriai. Bandžiau twitchin gerai išeina. Pirkiniu patenkintas. Ir išbandžiau kovos sąlygom dvi lydekos. Vieną nepamenu jau kiek buvo, apie 4 kilus. Ir dabar dar vieną. 3,7 liktais. Turi daug sveikatos šita meškerė. Вот она! Ilgai laukta. Ar ši tokia? Peilis, ne peilis, a kilogramas bus. Balerina. Už tavo visas didžiausia, didesnė, aiškiai. Dvigubai beveik. Gražuolė. Kiek ar viską pagavo? 5. A kiek jūra pagavo? 2. Susnervina, susikaupė ir apgaudė. Ten kažkur toli atsivyja. Пишан! Ага, блядь, ну трука, нахуй! Ну. Вот эба! Вот эба! Ну. Каз галету по ней к тярнята спас уж киба. А че 300 метров, ну ты. Ты мотай каз дарас? Kažkoks azartas yra.
O tai kartais reikia tokio lėto masalo, kuris... O, ką jisai, vos vos makaluojas tas fasas. Ištraukė žuvį, dar neištraukė. Čia mano ta, kur nutrūka. Ketvirta žuvė šitam taške. Kul, kul. Yes. Кур. Вот она. Ох-ох. Didžiausia šiandien. Jau tikrai šiandien. 2 kilai. Trūka. Nu va taip, pasigyrėjau tau ir nutrūka. Na. Dar vieną peilį. Jor vieną peilį. Visą dieną gaudėm, nebloga, čia maniškė. Maniškė tikrai. O. O, jau galvoju ir man tim. Sportinė žuklė. Sportinė žuklės klubas. Sportinė žuklės klubas. Team Vas. Vas. Vas is das. Salmonę reklamuosim. This game. 5 minutes and 3 fish. Oba. Yes.